Sveiki visi, šiandien atėjo iš Kinijos naujas siuntinukas, štai tokioje gan didelėje pakuotėje. Visas įpakavimas, matom, sveria net 300 gramų. Šis siuntinys keliavo per Olandijos paštą ir matom, buvo įvertintas $15. Čia viduje turėtų būti išmanus įkroviklis, su kuriuo galima krauti beveik visus cilindrinius akumuliatorius, kurie šiai dienai egzistuoja. Taigi, išpakuokim ir pasižiūrėkim. Štai toks tas įpakavimas. Čia užrašytas KRC, tai gamintojas. O štai čia viršui šio įkroviklio modelis MC3000. Čia matom viršui surašyta, kokio tipo akumuliatorius jis gali krauti. Taip pat dar į akis krenta šis paveiksliukas. Šis išmanus įkroviklis turi integruotą Bluetooth'ą. Nuskanavus QR kodą ir parsisiuntus programinę įrangą, nustatymus galima keisti su išmaniuoju telefonu. Krovimo būseną stebėti būtent išmaniajame telefone. Kitoje dėžutės pusėje surašyti visi akumuliatorių dydžiai, kokius šis įkroviklis sugeba įtalpinti, kokius sugeba krauti. Tai pradedant nuo 4A dydžio ir baigiant 32700 akumuliatoriais. Šie paskutiniai matom yra su žvaigždutėm. To žvaigždutės todėl, kad tai yra didelių gabaritų akumuliatoriai ir jie tilptų čia tik tais 2. Ant kitos dėžutės pusės matom parodyta, ką koks mygtukas daro, ką kokia jungtis reiškia. Ant kito dėžutės šono matom surašyti visi pagrindiniai techniniai parametrai, parašyta, kokio maitinimo reikia, krovimo srovė iki 3 amperų, iškrovimo srovė iki 2 amperų, maksimali krovimo galia, maksimali iškrovimo galia, taip pat surašyti tie akumuliatorių tipai, kokius galima krauti, iki kokios talpos galima krauti vieną akumuliatorių, naudotis juo galima tik pliusiniai temperatūrai, iki 40 laipsnių, turi USB išėjimą, surašyti jo gabaritai milimetrais ir svoris. Taigi išpakuokim toliau ir pasižiūrėkim iš arčiau. Matom, buvo instrukcija. Instrukcija visa anglų kalba. Taip pat instrukcijoje parodyta, kaip naudotis programinę įrangą telefone. Viskas paaiškinta. Matom, surašyti visi techniniai parametrai detaliai. Galite ant pauzės pasispausti, pasiskaityti. Taip pat matom dar surašyta čia techninė informacija. Komplektaciją sudarė dar originalus SkyRC maitinimo blokelis. Čia jo modelis, tai yra 15 voltų 4 amperų maitinimo blokelis. Jo galia 60 W. Ir štai pats įkroviklis. Štai taip atrodo iš arčiau tas įkroviklis. Čia yra tie valdymo mygtukai. Po šiomis plokštelėmis slepiasi termodaviklis, kuris nuskaito akumuliatorių temperatūrą. Čia matom maitinimo lizdas, turi tokius 2 ventiliatorius, turi va tokias kojeles, kad geriau aušintusi. Ir čia dar matom ant lipduko parašyta, kad didžiausia įtampa, su kuria galim krauti akumuliatorių, tai yra 4,35 V. Taip pat nurodyta, kokia srove galima krauti akumuliatorių. Taip pat dar šis kroviklis turi tokias gumines kojeles, kurių pagalba jis netaip slidinėja. Dabar mes jį įjunkim ir pasižiūrėkim, ar jis veikia. Taip, panašu, kad atvyko nesugadintas, nebrokuotas. Pirmą kartą įjungus, matom, galiu pasirinkti krovimo režimą. Tai yra Dummy Mode, su kuriuo galima krauti tik nikelio metalo hidrido akumuliatorius arba ličio jonų. Taip pat yra Simple Mode, paprastas krovimo režimas, ir Advanced Mode, tai jau pažengusiems krovimo režimas. Mes, aišku, pasirinksim Advanced Mode, su juo galima keisti rankiniu būdu įvairius krovimo nustatymus. Įdėjus akumuliatorių, iškart siūlo pasirinkti, kokia programa bus kraunamas tas akumuliatorius. Nuspaudžiam įdėto akumuliatoriaus numeriuką ir galim įeiti į detalius nustatymus, kas būtent bus daroma su šiuo akumuliatoriumi. Tai galim parinkti, kokio tipo akumuliatorių įdėjom. Kitas dalykas, galim parinkti, ką darysim mes su tuo akumuliatorium, ar krausim. Taip pat matom, galim padaryti akumuliatoriaus saugojimo režimą. Turi tokią akumuliatoriaus pramankštinimo funkciją, iškrauna, pakrauna kažkiek tai ciklų. Galima nurodyti, iki kokios talpos, kad būtų kraunamas akumuliatorius.
ir keičiant talpą iškart automatiškai siūlo krovimo srovę. Štai pavyzdžiui 3000 mAh akumuliatorių siūlo krauti 1,5 ampero srovę. Man aktualu yra rankiniu būdu nustatyti krovimo srovę. Štai pavyzdžiui krovimo srovę pasidarysiu 0,5 ampero. Galim nustatyti poilsio režimą, kiek akumuliatorių pilnai iškraus, po kiek minučių, kad jį vėl krautų. Galima nurodyti, kiek ciklų jį iškrauti, pakrauti, iškrauti, pakrauti. Matom, dar galim rankiniu būdu nurodyti, iki kokios įtampos krauti akumuliatorių. Matom, galiu parinkti, kad krautų iki kokių 4 voltų, nebūtinai iki 4,2 volto. Taip pat galim nurodyti minimalią krovimo srovę. Pasiekus mažesnę nei nurodytą krovimo srovę, akumuliatorius nustos automatiškai būti kraunamas. Taip pat galim nustatyti maksimalią akumuliatorius užkaitimo temperatūrą. Jeigu akumuliatorius užkaistų daugiau nei pavyzdžiui 45 laipsniai, automatiškai tas akumuliatorius toliau nebebūtų kraunamas. Taip pat galim nustatyti, kiek laiko krautos. Čia tas nereikalingas, mes jį išjungsim. Viską taip detaliai nusistačius, ką norime daryti su pirma programa, mes tą programą išsaugom. Taigi nusistačiau tokią rankiniu būdu krovimo programą ir dabar aš galiu su ja krauti tą akumuliatorių. Nuspaudžiu Enter ir pradeda vykti krovimas. Čia rašo akumuliatoriaus įtampą, kiek jau pasikrovė. Čia kokia srovė krauna akumuliatorių. Ir čia dešinėje pusėje, kiek mAh jau pakrovė. Paspaudus dvietuką, įeinam, kas vyksta šiuo metu su akumuliatorium, šiek tiek detaliau. Matom, kad tai yra ličio akumuliatorius, kad parinktas krovimas, rodo akumuliatoriaus talpą, kiek pakrovė akumuliatorių. Taip pat rodo akumuliatoriaus įtampą, kiek dabar krovimo metu naudoja vatų, vatvalandžių, kiek laiko vyksta krovimas, kokia akumuliatoriaus temperatūra. Taip pat rodo šio kroviklio temperatūra viduje, tai 24 laipsniai. Taip pat dar rašo akumuliatoriaus vidinę varžą, šiuo atveju 24 miliomai. Įeiti nustatymų meniu, reikia palaikyti setup mygtuką ir atsidaro tas nustatymų meniu. Matom, per nustatymų meniu galima nurodyti galimus krovimo variantus. Galima paslėpti kažkokio tipo akumuliatorių, su kuriuo mes nedirbam, kad jo tiesiog nebūtų pasirinkime. Pavyzdžiui, ir nikelio kadmio akumuliatorių mes nekrausime. Tai padarysiu, kad šio režimo net nerodytų. Matom, galim nurodyti prie kokios temperatūros, kad įsijungtų aušintuvai. Šiuo atveju padaryta prie 50 laipsnių pagal Celsijaus, jie tik įsijungs. Galima Bluetooth išjungti arba įjungti. Rašo dabar, kokia yra įėjimo įtampa. Taip pat galima atsatyti į gamyklos parametrus šį kroviklį. Rašo, kokia programinės įrangos versija. Ir rašo hardvaro versija. Arba kitaip sakant, aparatinė versija. Tai yra 2.2. Instaliavau programėlę į telefoną. Ir dabar matau visą procesą, kas vyksta su akumuliatorium. Matom, kad yra įdėtas vienas akumuliatorius į antrą slotą. Galim pasižiūrėti detaliau, kas vyksta. Parinkus antrą slotą, rašo viską ant vieną ekraną, visą pagrindinę informaciją. Ir matom, paišo grafiką, kaip įtampa akumuliatoriaus keičiasi. Taip pat per telefoną galiu nusistatyti programą, kas bus daroma su akumuliatorium. Nusistatau viską ir išsisaugau. Galiu nusistatyti tą programą, susižymėti, kad ta programa bus kraunami visi 4 slotai. Išsaugau ir belieka tik tais paleisti ir naudotis. Taip pat čia kamputyje paspaudus pliusiuką galiu susikurti naują kažkokią tai krovimo programą. Pavyzdžiui, parinksiu nikelio cinko akumuliatorių ir kad man jį pakrautų. Sužymiu, kuriuose slotuose naudosiu šią programą ir išsaugau. Ir tokių programų galiu susikurti daug. Per telefoną žymiai paprasčiau valdyti įkroviklį,
nei kad čia spaudinėti tuos mygtukus. Susidariau savo norimas krovimo programas ir naudoju. Turi čia matom šone tą Bluetooth lemputę, kai jin šviečia, reiškia su telefonu šis įkroviklis susirišęs. Dar šis įkroviklis turi mikro USB lizdą, galima stebėti akumuliatorių, kuris yra kraunamas, jo temperatūra, srovė, įtampa grafiškai kompiuteryje. Taip pat dar šio įkroviklio ekrane galima pamatyti grafiškai, kaip vyksta krovimas ar iškrovimas. Taip pat ir temperatūros grafikus galima pasižiūrėti. Paprasčiausiai reikia nuspausti vieną iš šių mygtukų ir parodys, kas vyksta su akumuliatorium. Štai dabar matom iškraudinėjimas akumuliatorius ir kaip jame stipriai krenta įtampa. Paišo štai tokį grafiką. Dar kartą nuspaudus šį mygtuką arba šį, rodo temperatūrą. Matom, sistemos temperatūra pakilo iki 37 laipsnių. Išėjti iš šių grafikų tiesiog užtenka paspausti Enter mygtuką. Tai tokia šio įkroviklio apžvalga. Šis įkroviklis buvo pirktas per Gearbest internetinę parduotuvę. Nuorodą paliksiu po video. Taigi visiems ačiū, kad žiūrėjot. Visiems sėkmės. Ir iki kito karto. Iki.